Labas vakaras. Kviečiu žiūrėti pokalbių laidą Tautos balsas laidoje Šiaulietis, Lietuvos liaudės partijos pirmininkas Andrius Šedžius. Labas vakaras. Labas vakaras. 5-2-3-8-10 toks mūsų studijos telefonas. Na, pradėsime mes savo pokalbį apie pakankamai rimtus dalykus, juolab, kad artėja lapkričio pirmoji diena, kuomet mes aplankysime mirusiųjų kapus. Šiauliuose gerokai vėluoja žadėto kolumbariumo statybos. Na, įmonė renginėjanti tą kolumbariumą pirmiausia vėluoja atlikti darbus. Miesto vadovai žada, kad iki mano minėtos lapkričio pirmos dienos kai kas jau būsia padaryta. Dėmesio ekraną. Stringa Šiaulių kolumbariumo statybos, jau dabar aišku, kad dar šio mėnesio viduryje turėjo pasibaigti darbai gerokai vėluos. Čia galbūt aišku šiek tiek ir savivaldybės kaltės yra, nes buvo priimtas sprendimas ne standartinius serinius kažkokius elementus naudoti rengiant kolumbariumą, o netipinius, na, kad šiek tiek įdomesnės būtų tas mūsų kolumbariumas. Dėl to turėjo elementai būti gaminami, na, ir formos ruošiamas atskirai, kurių neturėjo gamintojai, sakykim. Aišku, rangovas tą turėjo įsivertinti konkursą. Vis tik miesto vadovai tikina, kad bent jau visų šventųjų dienai bus pastatyti bent du moduliai. Juose bus įrengtos 48 nišos, kiekvienoje jų tilps po 4 urnas. Du elementai kolumbariumo vienu bus pastatyti jau lapkričio pirmąjį dieną. Taip mums žada rangovai uždaroje akcinė bendrovė MEBA. Tie vadinami moduliai, taip du bus įrengti lapkričio pirmąjį. Likusius modulius darbų rangovai įsipareigojo įrengti iki lapkričio mėnesio pabaigos. Iš viso Ginkūnų kapinėse pastatytame kolumbariume numatyta įrengti 11 modulių. Juose tilps daugiau kaip 260 nišų. Šio etapo kolumbariumo statybos miestui kainuos apie 300 tūkstančių litų. Mūsų miesto kapinėse pastatytas kolumbariumas kol kas bus vienas mažiausių Lietuvoje, be to ir pigiausias. Ginkūnų kapinėse įrengta niša kainuos apie 1700 litų. Tai vienkartinis mokestis už kolumbariumo paslaugas. Šiauliai šią paslaugą suteiks pigiausiai iš visų Lietuvos miestų. Tuo metu Radviliškyje vienkartinis mokestis už kolumbariumo nišą siekia net 2200 litų. Tęsime laidą. Na, šiandien pats miesto vadovas važiavo į menų inkubatoriaus teritoriją žiūrėti, kaip vykdomi darbai, kodėl vėluoja Rasos progimnozė, kad kuomet užėjus šalčiui keičiami langai, ačiū Dievui, yra atostogos. Darbai vėluoja ir mes iš tikrųjų turėdami pigiausia, mažiausia kolumbariumą taip pat vėluojam. Jūsų nuomonė. Na, žinot, man labai patiko, reiškia, vieno statybos bendrovės vadovo pasakymas, kad jeigu vykdai rangos darbus tokiems gigantams arba tokiems, reiškia, stambiems rinkos rykliams kaip, sakykime, prekybos tinklas Maxima. Taip, jie atsiskaito gerai, kainos, sakykime, darbų yra irgi pakankamai aukštos, bet pas juos labai griežtos yra, reiškia, statybos rangų sutarčių sąlygos. Ir jeigu laiku nespėja atlikti darbus, tai, pasak tos statybų bendrovės vadovo, gali susirinkti savo, reiškia, įrankius ir važiuoti namo, nes ne tai, kad reiškia, tau už atliktus darbus kažkas sumokės, o dar pats liksi skoloj, reiškia, už tai, kad laiku neatlikai statybos darbus ar neatlikai kažkokių tai paslaugų. Todėl yra pavyzdžiai, kuomet statomi objektai ir statybos bendrovės, rangovų bendrovės, reiškia, dirba netgi per naktis, kad tik tai įvykdyti visus įsipareigojimus laiku. Tai viskas priklauso nuo sutarties sąlygų. Aš manau, kad tiek Šiaulių miesto savivaldybės vadovai, tiek galų gale teisininkai, kurie rengia sutartį su rangovais, tiesiog paimtų tipinę sutartį su prekybos tinklu Maxima, reiškia, ją gerai perskaitytų ir tas sąlygas įkeltų į savo sutartį ir tada būtų visi klausimai išspręsti. Ir manau, tada ta pati statybų bendrovė MEBA prieš pasirašydama sutartį, prieš, reiškia, sakykime, dalyvaudama konkurse, pasiskaitytų, kokios yra konkurso sąlygos ir reiškia,
žinotų, kad darbus reikia atlikti laiku ir tada nei merui, nei vicemeram, nei administracijos vadovams nereikėtų lakstyti po objektus, reiškia, ir na, kaip darbų vykdytojui tiesiog raginti, kad tie darbai būtų atlikti greitai, kokybiškai ir laiku. Tai mano turbūt pasiūlymas būtų labai paprastas, tiesiog paimti rimtas rangos darbų sutartis ir įsikelti, reiškia, į savivaldybės rengiamas teisininkų sutartis, va tas rimtas sąlygas, kurios neleistų piknaudžiauti rangovams, reiškia, sutarties sąlygomis ir neatlikti darbų laiku, arba atlikti juos nekokybiškai, kaip yra dažniausiai praktikoje tas atliekama. Tai tada nebus mums apie ką kalbėti laidose ir nereikės, reiškia, žmonėms sukelti nepatogumų, va, tiem patiem vaikams šalti, kaip jūs ir minėjot mokykloje, per šalčius, kuomet keičiami langai ir taip toliau. Tai viskas bus atlikta laiku, griežtai pagal sutarties sąlygas ir nereikės mums, reiškia, kiekvieną kartą užduoti klausimus laidoje, kodėl taip atsitiko. Tai atsakykite tėvams, kurie yra nepatenkinti ir klausia mūsų, o kur reikėtų kreiptis, kuomet yra pastoviai girdimas pamokų metu darbuotojų, reiškia, na, plaktukai ir keičiami langai ir dulkės, triukšmas, kur ieškoti teisybės, į mokyklos vadovą kreiptis, neleisti vaiko į mokyklą, ką jūs patartumėte? Na, iš tiesų... Ar būti tolerantiškas? Iš tiesų, tai aš pilnai suprantu tėvų susirūpinimą ir be abejo, tėvai turėtų, yra tėvų komitetai ir turėtų raštiškai kreiptis arba žodžiu gali kreiptis iš pradžių į mokyklos vadovą, o jeigu mokyklos vadovas nepriima atitinkamų sprendimų ir reiškia po tokio kreipimosi niekas nepasikeičia, tai tada pats turbūt efektyviausias būdas, tai reiškia sukviesti spaudos konferenciją, toj pačioj Šiaulių miesto savivaldybei, pakviesti savivaldybės atstovus, merą, vicemerus, reiškia administracijos atstovus ir pakviesti žurnalistus. Tai turbūt viešumas yra pats geriausias, reiškia, prievaizdas, kuris išsprendžia daugelį problemų. Ir ypač tokių, kurios, na, sveikų protų mąstantiems žmonėms atrodo visiškai nesuprantamos. Kaip galima, reiškia, blaškyti vaikų dėmesį, galų gale reikalauti iš vaikų kažkokių tai rezultatų, kuomet visą pamoką kažkas šalia kala, dėdės garsiai kalba, dar dažnai ir vartoja necenzūrinius žodžius ir blaško vaikų dėmesį. Tai aš manau, kad tokiu atveju, jeigu mokyklos vadovas nepadarys atitinkamų išvadų, tas išvadas padarysim mes. Šiaulių miesto savivaldybės strateginės plėtros tarybos posėdėje pristatytas naujas projektas prie Šiaulių statyti orlaivių remonto ir kitų paslaugų pramoninį objektą. Na, dalis privačių lėšų, dalis kaip visada Europos Sąjungos struktūrinių fondų ir jau lėktuvų remonto gamykla po 3 metų 500 naujų darbo vietų turėtų atsirasti Šiauliuose. Tai gera žinia, geras planas. Na, visada planai yra geri ir aš visada esu už tai, kad kažkas vyktų, kažkas atsirastų naujo ir kad mes judėtumėm į priekį. Reiškia, esminis dalykas yra tas, ant kiek tie planai yra tikroviški, realūs. Mes jau turbūt nespėjom pamiršti ar dar netaušo tos sutartis, nenudžiuvo rašalas, kur buvo pasirašyta su, reiškia, skrydžių operatoriais, kurie reklamuos keliones į Turkiją. Dar, aišku, ne taip senai buvo ir milijardinis projektas, reiškia, styginio transporto ir visų kitokių, na, aš taip gal liaudiškai pavadinsiu, orinių projektų, tai man kažkaip abejonių kelia
truputį užsakovai, ar tikrai čia bus tų užsakymų, ar tikrai tie orlaiviai čia bus remontuojami, ar tikrai yra kažkokių tai preliminarių sutarčių su oro linijų bendrovėmis, kurios pasiruošusios, na, galima taip, sakykim, liaudiškai vėlgi pasakyti, duoti darbų. Nes mes puikiai žinome, kad yra geros dirbtuvės ir ilgametės tradicijos Kauno aviacijos remonto reiškia gamykloje. Be jokios abejonės tokias pat aptarnavimo paslaugas atlieka ir Vilnius. Tai iš ties kyla labai pagristas klausimas, ar tikrai realu rasti užsakovų, kurie, na, norėtų skraidinti į Šiaulius savo, reiškia, orlaivius, lėktuvus ir čia juos remontuoti. Viskas prasideda nuo to, kiek realu turėti užsakymus. Ar yra kažkokios preliminarios sutartys, galų gale ketinimų protokolai ir taip toliau, kurie, na, būtų kaip nedidelis garantas to, kad iš tikrųjų bus kažkokių darbų. Padaryti galima viską. Galima, reiškia, pastatyti gamyklą, galima apmokyti žmonės, galima nupirkti rengimus ir visa tai tikrai suteikia visas tas galimybės, reiškia, tiek Europos Sąjungos fondai ir finansavimas, europinės lėšos, tiek galų gale ir privatus kapitalas yra pasiruošęs investuoti ir investuoti galima ir iki milijardo, reiškia, ir eurų netgi, bet tik tai klausimas, kokia bus nuo to grąža. Tai aš tikrai tikiu, kad gali būti parašyti projektą ir pritrauktos europinės lėšos, bet va, dėl privačių lėšų aš drįsčiau abejoti, nes tai visgi yra žmonės, kurie investuoja savo pinigus ir jie, aišku, taip lengvai, jie su tais pinigais neišsiskiria, jie vis dėlto turi, reiškia, gerai pasverti, ar tikrai bus darbų, ar bus užsakymų. Kita vertus, jeigu savivaldybė investuotų vėlgi mūsų mokesčių mokėtojų pinigus, tai tada man dar daugiau abejonių sukeltų. Bet jeigu yra privatus investuotojai, kurie sutinka investuoti į šį bendrą projektą, tai tikrai aš sveikinu tokį jų žingsnį ir tikiuosi, kad taip iš tikrųjų ir bus ir atsiras naujos darbo vietos mieste. Ir jūs pats paminėjote oro uostą Šiaulių ir iš tikrųjų Šiauliuose, kuomet dalyvavo, reiškia, grupė žmonių ir verslininkų ir diplomatijos atstovų, jie kaip vieną traukos objektų mato būtent Šiaulių oro uostą. Mes neišnaudojom to, mes nesurandam dar to investuotojo, kuris galėtų padėti ir kad mes galėtume, na, iš tikrųjų turėdami Šiaulių oro uostą vykdyti veiklą ir uždirbti pinigus miestui. Na, iš tiesų, objektas yra tikrai vertas dėmesio, tačiau nepamirškim, kad Lietuva yra, na, iš tikrųjų labai nedidelė ir tokiam mažam plotė mes turim pakankamai daug oro uostų. Čia pat yra, reiškia, Kaunas, Palanga, Vilnius galų gale ne taip jau toli, kaimyninė Latvija su didžiuliu tarptautiniu Rygos oro uostu. Tai išties tas Šiaulių oro uostas lyg tai geografiniai padėti tokio ir neblogo yra, tik žmonių kiekis gyvenantis šitoj mūsų šitam regione turbūt, na, netitinka tų kriterijų, pagal kuriuos pilnai galėtų funkcionuoti oro uostas. Iš tikrųjų, mūsų yra per daug, nu, per mažas, sakyčiau, žmonių skaičius tam, kad išties tas oro uostas būtų pilnai apkrautas ir pilnai išnaudotų savo funkcionalumą, visas galimybes ir taip toliau. Nes išties tam, kad apkrauti oro uostą, kad, reiškia, jis pilnai dirbtų, turi būti keleivių srautas. Na, iš kur mes paimsim tą keleivių srautą, jeigu mūsų šitam, reiškia, regione, toj Šiaulių apskrity gyvena 200 000 žmonių. Tai iš kurių galbūt potencialių skraidančių keleivių galbūt 2000 žmonių. Tai kas tas yra, reiškia? Aš manau, kad
oro uostas galėtų sėkmingai funkcionuoti, jeigu mūsų apskrityje gyventų bent 10 kartų daugiau žmonių. Štai yra atsakymas. Statistika dar liūdnesnė. Jeigu jau prakalbam apie transportą, na, žadėto elektroninio bilieto mes matyti jau nebesulauksim šiemet, planuojama kitąmet, bet jau taryba labai greitai svarstys privežamų autobusų bilietų kainas, nors iki to buvo sakoma, kad bilietai tikrai nebrangs. Tai ateis euras, brangs viskas. Kaip vertina tokį sprendimą didinti vis tik kainą? Na, iš ties, vėlgi, problema yra turbūt ne pačioj bilieto kainoj, o sąnaudose, kurios iš ties yra bendros, nes ar tas, sakykime, autobusas ar mikroautobusas veža, reiškia, 5 žmonės, ar veža 10 žmonių, ar 15, vis tiek jam reikia nuvažiuoti iš vieno taško į kitą, kuomet yra mokamas ir atlyginimas, ir amortizacinės išlaidos, ir galų gale kuras, pagrindinė sudedamoji kainos dalis. Ir iš ties, kiek man teko bendrauti su, reiškia, vairuotojais, kurie dirba su mikroautobusais, kurie, reiškia, vežioja žmonės, tai jie visi vienu balsu teigia, kad labai ženkliai sumažėjo keleivių skaičius. Tai manau, kad čia vėlgi viskas atsiremia į tą pačią problemą, kad mūsų išties tapo mažiau, ženkliai mažiau, reiškia, ir ta kaina, kuri, sakykime, yra transporto priemoniai pasiekti iš vieno taško į kitą nuvažiuoti, jinai yra padalinama ant vidutinio keleivių skaičiaus. Ir jeigu tas vidutinis keleivių skaičius sumažėjo kelis kartus, tai aišku ir kaina keleivių vienam turėtų, na, logiška, kad išaukti. Tai aš manau, va čia ir yra pagrindinė turbūt problema ir didžiausias galvos skausmas, kaip rasti keleivių, kad jie važiuotų tais autobusais ir ta bilieto kaina būtų mažesnė visiems. Aš tikrai, būdamas savivaldybės vadovu, turbūt ieškočiau įvairiausių galimybių, kaip kompensuoti žmonėms šitą, reiškia, netekti žmonių, kaip jiems, reiškia, kompensuoti bileto kainoje, tai nes iš tiesų žmonės, na, kaip sakoma, nekalti, kad dėl mūsų valdžios neveiklumo, dėl neteisingų sprendimų didžioji dalis Lietuvos darbingų jaunų žmonių, jaunų šeimų emigravo ir mes dabar, reiškia, turim kiekvieną kartą ieškoti atsakymų ir tą atsakymą rasti tik tai tame, kad mūsų, reiškia, kaimynai, draugai ir artimieji išvažiavo, emigravo ir dabar, reiškia, moka mokesčius Londone, Dubline ir kitose Europos Sąjungos valstybėse. Tai iš tiesų siūlyčiau labai gerai pasvarstyti, ar tikrai tas kainos padidėjimas dar labiau nesumažins keleivių skaičiaus, nes jeigu kaina išauks, reiškia, iki tokio lygio, kad žmogui turbūt bus pigiau išsikviesti taksi, tai aš abejoju, ar tai duos efektą ir ar apskritai, ar be bus kas važiuos tais autobusais. Lietuvoje prasidėjo šildymo sezonas ir iš tikrųjų namuose, darbuose, mokyklose pajutom šilumą, bet kaip vertinat ministro pirmininko atsisakymą, ketinimą naikinti pridėtinės vertės mokesčių lengvatą? Na, iš ties, gal ir yra pagrindo ir iš tikrųjų ne vieną kartą yra pasisakę dėl lengvatų finansų ministrai, tiek Ingrida Šimonytė, tiek ir ponas Rimantas Šadžius, tą patį teigia, kad lengvatos iškreipia visą situaciją, ekonominę situaciją ir reikėtų gal ieškoti kitų būdų, kaip
kompensacijos, reiškia, už šildymą ir panašiai, bet jokių būdų nelengvatos, nes dažnai lengvatomis naudojasi, reiškia, tie, kuriems jų visiškai nereikia. Bet tai nereiškia, kad tą reikėjo daryti būtent nuo sausio pirmos, kai yra šildymo sezonas, kai yra būtent tas laikas, kai žmonėms, na, nebėra kur dėtis ir reiškia lakstyti, ieškoti galimybių, kaip gauti tas kompensacijas už šildymą ir taip toliau. Aš manau, kad tai tikrai toks yra, na, žmonių turbūt apgavimas, ar kaip čia pavadinti, iš, reiškia, valdžios pusės, iš centrinės valdžios, nes iš tikrųjų socialdemokratai visada deklaravo, kad yra už socialinį teisingumą, už, reiškia, socialinę atsakomybę, o šiuo atveju pasielgė visiškai atvirkščiai. Mano manimu, tokį įstatymą buvo galima priiminėti, na, mažų mažiausiai nuo Liepos pirmos, kai yra vasara, kai, reiškia, galima viską sutvarkyti taip, kad iš tikrųjų kompensacijomis už šildymą galėtų pasinaudoti tie, kuriems tai yra reikalinga, ir kompensuojant jiems tą, reiškia, PVM lengvatos netekti. Šiuo atveju žmonėms tokia galimybė yra nesudaryta ir, kaip aš ir sakiau, žmonių atžvilgių elgiamasi labai nesąžiningai. Praktiškai tie pažadai, kurie buvo dalinami prieš rinkimus, yra visi nubraukiami. Na, kad žmonių mažėja ir kad jie skursta, rodo ir statistikos duomenis, štai, kad ir maisto bankas, na, jūs taip pat aktyviai dalyvauja toj veikloj ir padedat žmonėm, tai žmonės aukoja mažiau. Ir ypatingai broliam ukrainiečiam, reiškia, neša senus daiktus, tai rodo, kad, na, lietuviai nėra tokie turtingi ir galintys, ir jo labiau šildymo kainos. Mano klausimas, turbūt mūsų laidoje atsiras tokia rubrika Euras artėja. Reiškia, artėjant euro įvedimui, bankininkai ragina įmonės, na, kuo greičiau pasinaudoti, ir berods liko kelios dienos grinuosius, reiškia, eurus pristatančių įmonių paslaugomis, kad nereikėtų būtent tuo laiku, kada ateis, reiškia, tos pirmosios dvi savaitės, kad nereikėtų, na, dar didesnės sumaišties ir kad verslininkai negalėtų vežiotis tiesiog rankinėse ir tų grinųjų pinigų, jūsų nuomonė. Kiek jūs galvojat, smulkių verslininkų pirmosiomis dienomis tiesiog užsidarys dėl to sumaišties, dėl nepasiruošimo? Na, aš iš tikrųjų abejoju, ar taip įvyks, ar tikrai tie smulkieji verslininkai užsidarys. Matot, vėlgi, mes turbūt pamirštame, kokia yra situacija Lietuvoje, kad iš tikrųjų to tokio didžiulio ažiotažo pirkimo ar naudojimosi paslaugomis nėra. Ir vėlgi dėl tos paprastos priežasties, kad žmonės neturi pinigų. Ir išties tas šildymo sezonas baisusis ir tas PVM lengvatos šildymui naikinimas, na, iš tikrųjų žmonėm labai skaudžiai atsilieps per kišenę. O reiškia, manau, kad visi verslininkai, ar stambieji, ar smulkieji, apsirūpins tais eurais, euro monetomis ir banknotais labai sėkmingai, ir aš čia nematau jokios didelės problemos. Jeigu kažkas tai norės, galės užsidaryti, kas norės, galės pasirūpinti, reiškia, euro atsargomis, ir aš tikrai dėl to nekelčiau didelios panikos. Manau, kad viskas bus gerai. Bet apie eurą mes kalbėsim. Ačiū Jums už pokalbį. Iki malonaus. Viso geriausio.